Daryk video, kaip į medį žiūri. A, gerai. Pasigrožėkime šio medžio. Išaugo toks didelis. Net turi šakas, kas keista Minecraftą iš dalies. Uai. Na, nieko. Kiek daug lapų užauginęs. Uai, netyčia. Gerai, nesvarbu. Tai aš jums paliksiu dar pasigraži... Negražu. Tai aš jūs dar paliksiu pasigražėti šio medžiu. Gerai, man jau atnusibodo.